Kaip išsigelbėti nuo vilko? Visi žino, kad susitikti su laukiniu gyvūnu reikia eiti pasiruošus. Tai yra apsiginklavus. Bet ką gi daryti, jei susitikimas įvyko netikėtai ir jūs jam visai nepasiruošę? Jei jūs nusprendėte pasivaikštinėti miške ir transliuoti tai tiesiogiai savo paskyroje ir netikėtai susitikote vilką, džiaukitės. Tai šiek tiek privers vilką sunerimti, o jums tai leis apsižvalgyti ir blaiviai įvertinti situaciją. Bet nesidžiaukite labai ilgai, vilkas gali būti ne vienas, o pabėgti nuo vilkų gaujos blogeriui be supergalių gali nebūti iš vis jokių šansų. Bet jei jums pasisekė ir jūs susitikote vienišą vilką, tai jūsų užduotis įtikinti vilką, kad jis sutiko stiprų ir labai vikrų bei gudrų priešininką. Tik nekaukite, kaukimas gali sukviesti kitus vilkus, o štai paurgsti galima ir netgi reikia. Kuo rūščiau, tuo geriau. Ir nemaitinkite vilko, jis dėkingai viską suės. Nustos jūsų bijoti ir būtinai vėl užpuls. Mėgėjui prijaukinti vilką labai sudėtinga. Jei galite, užsilipkite ant medžio. Pageidautina ant labai storo medžio. O eidami į mišką, apsiaukite aukštus aulinius su raišteliais. Su jais lengviau laipioti medžiais. Vilkai nemoka laipioti medžiais. Tiesa, jie gali ilgai ir kantriai laukti, kada jūs iš to medžio iš bado nukrisite arba miegodamas. Jeigu jūs nuo vilko pasislėpėte medyje ir jaučiate, kad tuoj užmigsite, prisiriškite bent šiek tiek prie medžio. Jei jūs nuslydote nuo medžio, stenkitės pakelti vilką, pačiupę jį už kailio ar ausų. Vilkai nors ir labai stiprus, bet labai jautrus skausmui. Bet kokia trauma jiems praktiškai mirtina. Jei jūs nemokate laipioti medžiais, paieškokite kitos aukštos vietos. Kuo aukščiau, tuo solidžiau atrodysite vilko akyse. Jei jūs nespėjote pakilti ant aukštumos, pasistenkite užkimšti kuo nors vilko nasrus. Geriausiai tik storas sektuvas arba didelis akmuo. Jei jūs netyčia nukritote, kaip galima greičiau kelkitės. Kai tik jūs būsite žemiau už vilką, jis iškart perkas jums gerklę. Jei jums pavyko užmauti vilką ant pagalio, nestovėkite apmirę, žiūrėdami jo kančias. Atsitraukite, bet neatsisukite į vilką nugarą ir nepamirškite atsisukinėti, kad matytumėt kelią. Nežiūrėkite vilkui į akis, jei tik kartais nesate laukinių gyvūnų hipnotizuotojas. Jei vilkas pamatys jūsų akise baimę, tai išsigelbėti jūs jau nebegalėsite. Jei vilkas atsitraukė, neskubėkite džiaugtis, jis gali sugrįžti pačią netikėčiausią minutę. Bet net tokioje padėtyje neverta panikuoti. Padėkite popierių ir meskite jį į vilką. Nedrebėkite. Tai tas pats, ką žiūrėti iš gastingų žvilgsnių vilkui į akis. Kovokite su savo baime, kol nenugalėsite vilko. Kol vilkas atsigaudinėja, pasidarykite fakelą ir eikite su juo į vilką, garsiai urgzdami ir mojuodami fakelu. Tegu baisu būna jam, o ne jums. Jei fakelas greit užgeso ir nebėra laiko pasigaminti naują, bėkite. Jei ta kryptimi, kuria jūs bėgate, yra vilkiukai, vilkas gali suprasti jūsų bėgimą kaip pasikėsinimo užpulti aktą ir įsius dar labiau. Geriau pabandykite įlysti į dygliuotą krūmą ir talžyti vilką dygliuotomis šakomis. Dar galima įlysti į kelmą, tada jūs tikrai būsite ne vilko dantims. Jei jums pasirodė, kad vilkui iš baimės jau plyšo širdis ir jūs nugalėjote, neskubėkite išeiti iš krūmų. Palaukite, vilkas gali apsimesti mirusiu, kad jūs išviliotų. Jeigu jūs visgi užkibote ant jo meškerės, pabandykite pasinaudoti savo sulankstomu peiliu. Jei pataikysite vilkui į akį arba nosį, vilkui labai skaudės ir jūs turėsite laiko dar ką nors sugalvoti. Jeigu jūs užsižiopsojote ir vilkui pavyko jūs pargriauti ir jūsų ranka atsidūrė vilko nasruose, pasistenkite įkišti ją kaip galima giliau į vilko gerklę. Jeigu jūs užklupote vilkiukus, nesiartinkite prie jų ir neglostikite, kokie mėly jie jums netrodytų. Dėl tokių jūsų veiksmų juos gali palikti tėvai. Jei jūs netyčia užklupote miegantį vilką, geriau apeikite jį, suvaldę savo stiprų poreikį jį nufotografuoti. Fotografai, besivaikantis retų kadrų, visada gerai ginkluoti ir pasirengę sutikti šį pavojingą žvėrį. O jūs? Ne. Vilkai nemėgsta nekviestų svečių, tiksliau, mėgsta, bet kaip vaišės. Ir net jei jūsų vilkas buvo netoks, geriau apsidrausti. Sergantys vilkai kaip taisyklė eina link žmonių gyvenviečių ir daro tai dieną. Ar galėtumėt jūs nugalėti savo baimę sutikę vilką ir kaip jūs tai padarytumėt? Tapkite mūsų kanalo abonentu ir dalinkite savo patarimais. Galimas daiktas kam nors, kada nors, jie išgelbės gyvybę.